Ir Sonata Ražanskaitė, norinti sukurti šeimą. Santoką registruoja skyriaus vedėja Rūta Ganauskinė. Gerbiami jaunieji ir svečiai. Varėnos rajono civilinės metrikacijos skyrius registruoja Fausto Rumševičiaus ir Sonatos Ražanskaitės santoką. Mylėjai, šiandien jūs tuokėtės ir kurite šeimą. Gerai suprasdami savo pareigas ir atsakomybę vienas kitam, tėvams, tautai. Taurių jausmų jūs sujungėte savo likimus į vieną ir visų mūsų akivaizdoje. Įsipareigojate draugė gyventi, vienas kitą mylėti, gerbti, būti ištikimais, kad ilgiems metams įtvirtintumėte šiandienos laimę. Gerbiamas Faustai Rumševičiau. Ar jūs sutinkate vesti Sonatą Ražanskaitę? Taip. Kurią pavardę renkatės įregistravus santuoką? Savo. Gerbiamoji Sonata Ražanskaitė, ar jūs sutinkate tekėti už Fausto Rumševičiaus? Taip. Kurią pavardę renkatės? Rumševičiaus. Atsižvelgdamas į jūsų abipusį sutikimą tuoktis ir remdamasis civilinių kodeksų šeimos teisę, Varėnos rajono civilinės metrikacijos skyrius registruoja jūsų santuoką. Vyrui palieka Rumševičiaus pavardę, žmonai suteikia Rumševičienės pavardę. Gerbimieji, savo sprendimą kurti šeimą. Prašom patvirtinti parašai. Kviečiu pasirašyti gerbiamus santokos liudininkus. Lietuvos Respublikos vardu Faustas Rumševičius ir Sonata Rumševičienė, skelbiami vyru ir žmona. Gerbiami. Gerbiami sutuoktiniai, prašome pasikeisti žiedais, meilės ir ištikimybės simboliu ir pasveikinti vienas kitą. Pradėjote rašyti savo gyvenimo knygas. O nuo šiandien jūs rašysit jau bendrą gyvenimo knygą. O gyvenimo knygą parašyti yra sunku, nes jinai yra rašoma be juodraščių. Bet aš tikiu, kad abipusė meilė, supratimas, ištikimybė padės parašyti jums nuostabią knygą,
kurią nebus gėda skaityti jūsų tėvams, vaikams, anūkams. Šiandien įteikiu simbolinį šeimos žydinį, tai simbolis jūsų naujos šeimos. Saugokite jį, neleiskit, kad svetimi vėjai užpūstų į ugnį. O kai eisit prie auksinių vestuvių stalo, atneškit šį žydinį savo vaikams, kaip jūsų darniaus, gražiaus šeimos simbolį. Būkit laimingi suradę viens kitą ir patikėję vienas kitą. Laimės, meilės jums, linksmų gražių vestuvių. O dabar pasisukite, taip vyras ir žmona į svečius ir praeikit čia kaip gražių vietų, kuris nusiečia. Čia pirmą, ką šitą? Ką reikia? Čia kaip tie kyla, gal reikia pasibarsyti čia? Jo? Žino turbūt, kas yra duona. Nežinom. Be duonos gyvenimas, ne. Jo. Duona yra šventa, kaip sako. Pasidalinkė duona. O be druskos tai iš viso. Ir tau reikia? Nepragyvensit, sako, reikia pūdą suvalgyti, o jums kiek trūkštų. Pasaudėsnį gabalą pakreipiai. Tiek ir dažykit. Nu, kur čia pūdo? Pasidažykit į druską. Čia reikia atsikasti. Ne, viso, kiek trūkšta iki pūdo, tai kiek ir... Dažykit, dažykit. Pažinti su baime. Pradėti bulvę galvą. Žagi valgo patenkinti. Skanu. Skanu. Nesidaryku, valgyti patenkinti. Aš pritenksiu. Patiko. Taip, aišku. Druska. Taip. Ypač. Ir visą gyvenimą dalinkite su duona ir druska. Ir duonos trupinėlių. Kad duonos nepritrūktų. Netgi ir trupinėlių, tai. No. Viską tėveliai pasakėt, ką... Dėja, tu neatsimeni, apie ką mes su tavim kalbėjom. Paradysit, kaip bučiuoti reikia. O kalbėt apie ką? Apie tai, kaip... Taip. Ką tik tai norite? Ar kur keliavot, ką matėt, kas įvyko, ar palinkėti? Nu, aš buvau pasiruošęs, mes buvom pasiruošę paliūdėti visiems, kas paklaus, ir sako, tu pabūsi liūdininku pas mane. Bet dabar, kiek supratau, jam reikia kažką papasakot. Nedrįstu, jis toks patyręs, jis tiek visko žmogus pasiekęs. Nu, bet gal šitoj sferoj tada jo. Atsiprašyk visų, kad nemokai kalbėti ir kalbėk. Tu lauk savo eilės. O mokėti nereik, va taip kaip vaikai, kaip su Dievu, va nereik mokėti kalbėti. Ką jaučiu, tą sakau. Tai sonata ir faustai, nieko ypatingo nėra ir nieko ypatingo daryti gyvenime nereikia. Kad ateiti ten kažkur tai kur mes, ar kur kiti ateina ir visos kitos sėkmingos poros. Iš vienos pusės nepadaryti reikia, už kitos kiekvieną dieną kažko mažo. Gero žodžio ryte, skambučio, nors ir visi užsiėmė, vieni su vaikais, vaikų auginimu, girdėjo visesės kažkokios grėsia, kiti darbai susiėmė irgi, kas yra čia ir dabar svarbiau. Prisiminkite vienas kitą, ne tik kažkokiam progom, bet tiesiog kiekvieną dieną. Pasakyti gerą žodį, paskambinti, pasidėrauti, kaip tu gyveni, ką tu veiki, ko tu užsiimi, kaip tu jautiesi, tikrai nėra sunku. Ir faktiškai viskas. Nu, ką nors ką sunku padaryti? 20 metų, nieko nėra sunkaus. Ir 20 metų, paskui 25, 30, 50, kokias ant tos astuvės būna galius, geriau žinote. Auksinės, sidabrinės ir visokios kitos. Ir deimantinių netgi. Va, tai ko mes jums ir linkime. To, ką pasakiau, nieko ypatingo nereikia daryti, bet iš kitos pusės, tuos visus mažus, nereikšmingus, netgi nedarbus, veiksmus. Ar užsirašėjai? Ar prisiminsiu? Ir aš vieną sakinį. Paskui pakartosiu. Gerai? Ir aš nėra pasakysiu. Kartais meiliai nieko nereikia. O kartais yra labai kaprizinga. Aš noriu palinkėti, kad puoselėtumėt meilę. Na, paplokit, rankos neužimtos, nei lėkštutėm, nei taurelėm. O gal galit mums pasakyti taip trumpai? Ir kaipgi jūs per tą internetą susipažinot?
Du laiškai ir trys nuvažiavimai. Ir susipažinom. Ir pats ir... Ir indudukas. O palaukit, žinot, kaip būna? Kažkada buvo labai įdomus prancūzų filmas. Ir panašiai kaip ir pasakai. Sėdėk, jaunoji, sėdėk, prisistovėsi prie puodų. Susirašėm, susitikom. Ir viskas. Ir ne viskas, šiaip padraugavom. Nu, gal buvo kokia paslaptinga frazė, kuri iš karto užkabino? Ne, nu, pažiūrėkite, jaunikiai, kaip jis gerai atrodo. Gražus, protingas. Gražus, protingas. Iš karto taip įėjo ir pamatėjo, protingas, gražus. Ar įvyko koks nušvitimas, ar užlėjo? Apšvietė. Apšvietė. Savo šypseną atėjo ir apšvietė. Nu, vienu žodžiu. Aš siūlau išgerti už tai, kad jie taip greitai rado vienas kitą. Užburkinti. Iš tikrųjų, pats, kaip sako, ir įvyko. Nepažįstu pirmą kartą. Galbūt progas susipažinti, dabar paklausyk, prašau. Nu, šiandien... Liudininkė Jurgita. Užsiminėja jogą ir valgo tik žolės. Kokia neteisybė, kas... Štai kaip apie jūs parašyta. Iš tikrųjų, tai tiesa, štai kur grožio slypi paslaptis. Pažiūrėkit, kaip ta moteris atrodo. Tik tai įdomu, kaip vyrui šalia moters, kuri valgo vien žolės, kaip sekasi gyventi Kęstučiui. O Kęstutis turi gerą humoro jausmą, kartais gali netgi protingai pašnekėti. Kęstutis, štuok paslapti, jeigu žmona vien graužia morkas. Vaikai, ačiū, kad sutikote vienas kitą, pamilote ir mums suteikėte tokią progą. Ir linkiu jums didelės laimės, visokiojopos sėkmės gyvenime. Supratčiau, telefonu turiu kokius 5 mobiliuosius. Mamutė, gal kokį žodį vis dėlto? Aš čia atsivežiau tik keturis. Nu ką, vaikam aš nurodymus jau daviau, viską pasakiau, ką norėjau. Prie jūsų visų nesakysiu, linkiu, kad jie gyventų daug, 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 daug metų, kartu sulauktų anūkų, o aš, kad sulaukčiau ne tik anūkų, bet ir proanūkų. Ačiū labai. Prašau, ką tik norit, skaitykit, rašykit, pieškit, tapykit. Išties, labai sunku šiandieną kažką pasakyti. Bet labai smagu žiūrėti šitus mūsų gražius jaunuosius. Dėkoju žentui už suruoštą šią nuostabią šventę. Ir paskaitysim kelias eilutes. Atsiprašau už tai, kad jaudinuosi. Akinu, kad jaudinuosi. Gal kažkaip kažkaip, o gal, bandykim. Eksperimentuojim. Gerai. Taip, pakeisi įvaizdį. Nors tiek naudinga. Mėgėja, sonatėlė ir Faustai, nuoširdžiai sveikiname jūs su tuoktuvių proga ir džiaugiamės kartu su jumis. Iš viso pasaulio jausmų jūs išsirinkote meilės jausmą. Iš viso pasaulio džiaugsmų jūs išsirinkote tėvystės džiaugsmą. Iš viso pasaulio priesaikų jūs išsirinkote ištikimybės priesaiką. Būkite laimingi, mylėkite vienas kitą, girdėkite vienas kitą, stipriai laikytės vienas kito ir gerbkite savo pasirinkimą, nes tai jūsų valia ir apsisprendimas už jūsų šeimos laimę, jūsų mylėjau mamytė ir brolis. Ačiū labai. Mona šoka savo pirmąjį meilės šokį. Never let me go.
fulfilled. For my darling, I love you, and I always will. Love me tender, love me long. For it's then that I belong and will never part. Love me true, all my dreams fulfilled. Panaliausi, patys gražiausi žodžiai. Laimės, džiaugsmo, meilės ir vilties. Tad les pasveikin, neatsisveikin, žodžius gražiausius palinkėti iš širdies. Nenusiminkin, draugai aplinkui, jie linkė laimės, džiaugsmo, meilės ir vilties. Kai liūdna siela ir nuostabios akis tyli, kai šviečia saulė niekada nenusvietus, o mūsų metai dainomis šiandien prabyla, atvesdami visus patikrintus draugus. Medžių lapai šiandien šnara, ir šviečia šypsenom pažįstami veidai. Juk šis pasaulis kartu pasaka be galo, kur savo laimę rasti niekad nevėlai. Tad mes pasveikim, neatsisveikim, žodžius gražiausius palinkėti iš širdies. Gražiausius palinkėti iš širdies. Nenusiminkit, draugai aplinkui, jie linkė laimės, džiaugsmo, meilės ir vilties. Jie linkė laimės, džiaugsmo, meilės ir vilties. Žodžius dainom
susitikome lygte. Mes niekitame laikę. Likimai mūsų sujungti. Keliausim mes toli, toli. Kai meilė prabyla, ji patraukė tylą. Mes gydom ir kyla. Kadangi Faustas iš tikrųjų paskutinis iš mūsų, kaip sakoma, pasirinko tą kelią, o žmogus keli, kaip čia vienas kolega išsireiškė, bečių modano kaip medis, vienišas, mes Faustui sukomplektavom ir sonatai sukomplektavom dovaną čiumodaną. Čiumodan, kam ne? Lagamino, ar kitaip nepavadinsi, tiksliausias čia šito nupasakumas yra čiumodan. Štabai dvigalsą. Kad judėtum, nesustotum, čia pats prisižadėjai vaikų palikonių ir taip toliau. Nesustojęs, tai jau nepadarysi. Tai mes... tai mes tokį simbolinį rinkinuką sukomplektavom. Kodas. Čia yra, jo. Prašau, imkit, kad jums vark nereikia. Aš mėgsiu garsiai kalbėti. Be to. Žodžiu taip, yra slaptas kodas. Čia panašiai nereikia. O gal negalima? Panašiai kaip Da Vinčio kodas yra FBF. Manau, daugelis žino, ką tas reiškia. Norėdumas atrakint, visą laiką rink šitą kodą, taip? Toliau, ponė Kristina užminė, nepalinkėjo vieno iš svarbiausių dalykų. Mes turim tokį milijoną. Dovanojam tau milijoną. Vardinis milijonas Sonatai ir Faustui. Bus, pavyzdžiui, pavadinimas, to pinigų bus Faustsonas. Faustsonas. Žodžiu, kai jau pristiks, dauškit. Naudokit. Šnapsui nusipirk paskutiniam lašui bus. Taip, toliau, kadangi ypač vyram aktualu, dažniausiai pamiršta tą datą, svarbiausia data, ypač vestuvių, tai kad nepamirštum, parengėm tokį šios dienos kalendoriaus lapelį, kaip atmintinę, dar bent stalo pasidėsi, visada žinosi, kada kas. Tiesa, labai svarbus. Svarbiausia, kas apačioje parašyta. Labai svarbus momentas. Mūsų Faustas, kas jį geriau pažįstė, jis labai mėgsta naudotis kalendorijos, kalendorių datum, vardais ir taip toliau. Tai aš noriu truputį paskaityti, kas parašyta po šitą dieną. Kristaus atsimainimo diena. Čia kaip kategoriški žmonės atsimaino į kitą kategoriją. Toliau. Čia labiau šeiminė, dovana šeiminai, simbolinė. Žodžiu, kadangi visiems girdint prižadė dukrelis, tai čia yra kol kas šitie grūdai šitos sėklos ramybės būsenai, bet tikimės, kad bus paleistas į darbą. Nes rūgys toks augalas, iš jo gali ir sultis įspausti, taip, būtent, ir duoną iškepti, o iš grįkų ką, nu, centų davę parinkti. Tai vat mes prie to pačio Andrasos ir sulčių pridedam. Čia jai. Jai, Andrasos, dzūkiškų sulčių. O jam? Čia jai, o jam? O jam? Tuoj jam. Abstraktas jam. O jam, prieš visą kitą turbūt žinot kas tai, taip? Tai yra muilas. Kad žmona prisileistų. O Fausto Andrasos, na. Na, čia aišku jau visi žinot. Kad bučinys saldesnis būtų. Be kareso, taip. Toliau labai norim simbolinį daiktą padovanoti, tai yra žbakutę.
vėlgi tai yra susiję ir su vaikų pradėjimu. Tai sakoma, gyvenimo pradžia, neveltu sako, žvakės nelaikiau. Ir tuo pačiu susiję su gyvenimo pabaiga. Jaudinus. Tai čia duosi, kad žvakę laikytų šį vakarą, kad duosi, ne? Liūdininkai, yra liūdininkai. Tai liūdininkai, kad būtų tokia žvakė. Kada jis sėtis? Na va, kad gyvenimas saldus būtų. Medaus mėnesį atšvęs, lažykit. Ištepsi jauną ir lažykit. Ištepkit, kas reikėjo 3 metus. Lažykit 3 metus. Papinėkit medų. Toliau, kad šeima soti būtų, čia galima įvairiai žiūrėti. Yra medaus, yra rugių, kuriuos galima visai naudoti. Žodžiu, dubenėlį dovanojam. Tas, aišku, niekada nepasako tikrosios paskirties. Čia, kad galvos neskaudėtų, kai to šėlą. Žodžiu, šito. Tada čia Fausto ir čia sonatė. Arba toliau. Mes pagalvom, šeima dažnai ardo barniai vairūs. Labai dažnas tikrai nepaslaptys. Barnis yra vienas televizorius ir vienas televizijos pultas. Tai mes su šeimai norim padovanot antrą televizijos pultą. Toliau. Jeigu vienas iš kažkurių rėks, norim padovanot antifonus, jau susikiša. Tyliau girdi, jo? Atrodo, normali kalba gali komunikuoti. O jeigu jau labai įsijausit, valerijonų tinktūrą. Šitam gyvenimo keli pinigų jau padovanojom. Reiktų namą statyti, dovanojom pirmą plytą. Jau pirma buvo. Tai antra. Pirma dar reiskim būna dovana, o antra tai perinam prie darbo. Va ir kirmūrės. Aškis, viena namų, kita garažų. Pirčiai, kad draugam būtų kur atvažiuoti. Nu ir nepaslaptys, kad gyvenimas pilna šūdą. Tai dovanojom, nu žinot ką. Toliau yra čia tokių dar smulkminėlių, kaip džiuvėsiai, jeigu jau žmona ant dietos pasodins. Arba PVM'o nesumokėsi kai kada. Čia yra toks simbolinis spaustukas, taip? Dažniausiai naudojamas skalbiniam, bet mes siūlytumėm jau kaip įsikaršiuosit. Šį čia, taip. Nu ką, ir Faustui, kad pinigų nepritrūktų, čia labiau Faustui, dovanojam raktą. Tai pasirodo yra pinigų šaltinis. Taip. Tai dar kartą Faustui linkim ir sonatą kartu, kad šeiminio gyvenimo kelias nedulkėtų, bet būtų judesi. Sutraukite viską. Ir sako, visi piesol narano. Davanojom daug čumudano, kad susidėtum daug pinigų. Ir pripirktum šnapso, ir prikėstum draugų į svečius, kai namą pastatysi.
club because I beat the cab. My heart is cold, hollow to see. Between the sun and kill all that I ain't.
jaunieji kažką tai gal vis dėlto ir pasakys savo svečiam. Aš tai galvoju, jaunikus net jauną ir neblę pasiėmė. Nu, kuris nors iš jūsų savo draugam vis dėlto. Už ką dėkoti jiem, kad jie čia valgo ir gerdžia, baigti. Šiaip, ką nors pasakyk. Pasakyk teisybę. Ne, nu, aš sakau. Padėkos. Ne, nu jo. Vienas ačiū dabar, antras ačiū, kai išeisite. Nu, bus. Daugiau šnekų nėra. O šiaip tai, nu... Kur jūs atėjot? Nu gerai, atėjot, pakalbėjot. Palinkėjot, palinkėjot, viską sudėjot, į čemodaną, nu, ko daugiau? Tu dar ranką ištepliojai man. Nu, kas dar, tipo, man čia nieko gero net. Nu, nors truputį, kas nors gero, nors truputį. Pabandyt paieškot. Jo. Ten gal namukį kur nors, kur sukrauta, va ieškosiu. Našnu, aš jau padėjau, ten bus gerai. Jo. Padėjai, bus jau. Jo. A, ačiū. Žodžiu, perspektyvą namičia. Jo, va, už tą, ačiū. Svečių atsakymas ir tau geros dienos. Ir šitam stalui ačiū. Sonata, mėloji, nu tokiom gražiom akim žiūri. Nu vyras pakalbėjo, nu taip, kaip gali išgėrės vyras pakalbėti. Tu dabar viską apkaišyk žiedais. Užtušuokta visą, nesužuokta. Norėčiau visiems padėkoti, kurie atvažiavo, aišku. Labai malonu. Tai nereiškia, kad reikia išvažiuoti. Jo, kada išvažiuoti, čia jums žinoma. Kol dar girdit, žmogus kalba, kol dar girdit. Nu ir tiek, ačiū labai, kad visi nuotaiko, visi linksmiai, labai malonu. Pabūnam dar. Tai aš siūlau, kad jeigu mūsų baliaus kaltininkai ir šeimininkai patenkinti, tai mes iš to malonumo padarom. Sėskit visi, sėskit. Prašau, teisėjų stalas. Viskas, būkime sąžiniai. Viskas, būkime. Paskiau duosit išgertos. Labai prašau. Jaunieji ir aš vis noriu sakyti svotai, išleidę svarbu liudininkai. Vieni rengia vienus ir skaičiuoja, kiti kitus. Prašom pasiimti be chaoso daiktus ir sąžiningai suskaičiuojant, kiek jų yra. Barbra Streisand.
užkosi. Jūs tiesiog rekordą pastatėt, dar niekas nebuvo šitaip daug aprengę. O aš, žinokite, galvau, daryt žaidimą ar nedaryt? Vasarą, nu tų daiktų kaip jie nėra. Žinot, žiemą, tai neša paltų šalpius ten. Galvoju, dieną, nu kuo aprengs? O jūs pastatėt rekordą vasaros metu, paplokit savo, leidžiu visiems padaryti gurkšt. Kadangi jūsų dalyvavo labai daug ir visiems aš negaliu padaryti prizų, bet šitie žmonės, kurie atitarnavo, sekundėlę filosofiją. Kylimą dar pavyniojom. Į kylimą dar nevyniojom. Nu, truputį palaukite dar. Kylimą. Dabar visi garsiai. Country Road! Na na na.
mes nardėm upių bankuose, kvatodami linksmai. Bet jūra kriokianti plati mus perskyrė nūnai. Už mūsų jaunas dieneras pakelkime taures, švaliau išgerkime draugai už jaunas dieneras. Už mūsų jaunas dienelės pakelkime taurę. Žvaliau išgerkime draugai už jaunas dienelės.
pakartojama. Pastai važiuoti Vilnių. Pakartojama. Tūkstantį neprašiau, kad per naujus metus. Neprašiau. Pastai važiuoti Vilnių. Jau dabar tai tikrai gali iškerti. Tai dabar tikrai gali. Jau dabar tai čia tikrai nepakartojama. Tūkstantis kartų ačiū nuo visų. Dieve, kad jūsų visas gyvenimas būtų toks gražus. Liepė man prisiduot. Ką? Prisidaušt. Vyris. Vyris. Nuotekai sakė prisiduot. Jo. Nu tai ką? Pamatė? Pamatė, galite eiti į trobą. Vėl į trobą. Vėl eime į trobą, nes laukia dar vienas nuostabus dalykas. Ne ferverkas, ne ferverkas. Aršiau. Tenka jums ateiti čia, palikit tą mus gaudynės, Marijau. Visi mūkūjai jau mėgą, viskas. Jo, ateikite, prašome čia. Kaip nors taip, kad jūs žmonės matytų. Viską man. Taip, prašau. Jaunam čia. Nu tai jis toks baisus, pasakyčiau. Lopetų kiek nereiks. Čia. Po to. Nu dabar fiksuojam visi. Didesnį? Ne, Oh!
aš tikiuosi jūs pasitikėt. Leisti jaunai visiems pabučiuoti skruostą. Už šitą žavingą akimirką. Nesąmonė. Nu, nesu girdėjęs. Čia toks atsisveikinimo bučkis. Supranti, kad jau šakės jiems visiems. Nu gerai, į kairį. Į kairį. Gerai. Į kairį. Pažiūrėk, kaip jis traukiasi, kai bijo. O, aš iškėkėjus moteris. Pusė į kairį, pusė. Jį biškiai atitraukit iš šoną, nes mes bijom. Nu, aš tos bijo. Pažiūrėk, kaip jis laiko tą kelrą iš tikrųjų. Taip. Paskutinį kartą. Paskutinį kartą. Viskas.